Sveiki tiesioginės TV3 LT transliacijos žiūrovai, aš Adomas, labai malonu ir mes pasitinkam Europos futbolo čempionatą. Jau rytoj prasideda Europos pirmenybės, grįžta po 5 metų pertraukos ir šį kartą mes studijoje kalbamės, aišku, nuotoliniu būdu, bet kalbamės su vienu talentingiausiu Lietuvos futbolininku šiuo metu, Pauliumi Golubicku. Tai Pauliau, labas. Labas vakaras. Teisingai viską pasakiau, ar ne? Turbūt esi įpratęs girdėti, kad vienas talentingiausių jaunųjų bent jau futbolininkų, ar ne? Na taip, na, tenka neretai girdėti, bet aišku, reikia tą ir įrodyti aikštelėje. Ne tik, kad žodžiais tai daryti, bet ir darbais tai paversti. O darbų, tai va, tikrai, kad tau netrūksta, iš tikrųjų bandėme sustarti šitą pokalbį, tai supratau, kad tavo vienintelė laisva diena yra šiandien, nes buvai Latvijoje, dabar Ispanijoje ir tik grįžai ką tik, ne, ir vėl į treniruotės. Taip, taip. Tai, Pauliau, šito ir noriu pasiklausti, tai realiai ką tik grįžai iš Ispanijos, iš karto vėl į treniruotės iššokai su Alitaus Dainava, su savo komanda. Ar tu nesijauti pavargęs šiaip nuo tokios kasdienybės, nes nu, atrodo, kad tikrai daug reikalų? Na, aš manau, čia futbolinko toks gyvenimas, kad tų varžybų daug, rungtynių nemažai, aišku, dar gerai, kad nedalyvavom Europos čempionate, tai tų rungtynių iš vis būtų daug, aišku, gal kažkada tikiuosi ateityje teks. Bet, na, ne, tikrai yra to laiko atsigauti, tos rungtynės, na, tuoj bus neužilgo ir tikrai su komanda lygoje būsim pasiruošę ir nematau čia, kad būtų kažkas sudėtingo atsistatyti. Nu, tau atrodo, kad nesudėtinga, man atrodo, kad čia turbūt labai sunku yra. Tai, Pauliau, irgi esi tikrai labai dar jaunas, 99 metų gimimo, turbūt visi žiūrovai jau žino, bet priminsiu, tai 99 metų gimimo futbolininkas ir kai tu supratai, kad tu tapsi profesionalu, aš gal taip ir paklausiu, kada tu supratai, kad tu pragyvensi iš futbolo ir kad būtent tokia tavo kasdienybė ir bus, kad atsikeli ir varai, kaip sako? Na, čia tas lūdžis gal būtų, kai 16 metų išvykau į Angliją, nes na, būtent jau tuo metu kažkaip ir mokslai jau buvo tas toks antras variantas, ne pirmoji vietoje, kai, aišku, stengiausi jų neapleisti ir dabar šiek tiek pasimokint. Bet jo, turbūt tas išvykimas į Yeovil Town futbolo klubą ir buvo tas lūdžis, kad jau na, patikėjau, kad gyvensiu iš futbolo. Mhm. O kaip tik transliacijos pradžioj paminėjau tą frazę, kad vienas talentingiausių, jeigu ne pats talentingiausias, na, savo kartos, tai turbūt, kad akivaizdu, kad talentingiausias žaidėjas, tai vėlgi trumpai jau atsakėjai, bet ar tavęs čia per slešą klausimas, ar galbūt tai įpareigoja, kaip tik motyvuoja ar slegia nuolat girdėti apie save kalbas, kad nu, va, čia žmogus, kuris gali parodyti mums visiems, kad galima žaisti futbolą Lietuvoje? Na, čia nei kiek neslegia, aš galvoju, čia daugiau įpareigoja gal ir norisi tai rodyti, kad turim Lietuvoje tų aukšto lygio, na tai pavadinkim, kad galim turėti mes jų tų žaidėjų ir galbūt va, tas noras ir yra parodyti Europai, pasauliui, kad ir Lietuva gali žaisti futbolą. Pauliau, ką tik vėlgi to futbolo buvo visai nemažai, sakyčiau, drąsiai įsireikščiau, bet labai labai slogios rungtynės Ispanijoje, kur prieš U21 rinktinę, prieš Ispanų jaunimo rinktinę, pats buvai vienas lyderių aikštelėje, bet nepaisant visko 0-4, galėjo būti ir 0-5, bet vartininkas 11 metrų baudinį atrėmė. Tas pasirodymas turbūt toksai, kurį norėtųsi pamiršti, bet pats žaidėjai neblogai, viską matei savo akimis, tai kaip vertinėti galbūt tą pasirodymą rinktinės dabartinės Ispanijoje visą tą viešnagę ir ko taip stipriai pritruko? Na, tai rezultatas jau kalba pats už save, tie 4 įvarčiai ir dar galėjom praleisti, tų progų įmušti irgi realiai neturėjome bendramžiai iš Ispanijos užkūrė mums pirtelę ten. Bet, na, manau, tiesiog pritrūko daugiau noro. Na, jie matosi, kad jie yra aukštesnio lygio žaidėjai ir mums tiesiog reikėjo daugiau noro, daugiau užsivedimo, kažkokios sugnelės, sakysi, jeigu negalim žaisti, tai na, bent reikėtų daugiau pakovoti. Na, čia aš tik tą galėčiau išvelgti daugiau. Tai... Bet, Pauliau, kaip tik labai aiškiai paminėjai, na, meistriškumo skirtumus. Sakei, kad akivaizdu, kad tai yra geresni futbolininkai patys iš savęs, turbūt nuo vaikystės, nuo jaunimo programų, visa tai buvo akivaizdu ir yra dabar, bet
Čia nepyk, tokia slogesnė transliacijos vieta, bet šiaip buvo ir Baltijos taurės varžybos, ar ne? Ten jau meistriškumas kaip ir toks pat. Lietuviai, Latvijai ir Estai. Vis tik abi dvi rungtynės pralaimėtos, 1-0, 1-3. Ko tempio galėjo pritrūkti? Ar to paties kovos, ar charakterio? Kas nutiko? Na, kaip ir minėjot, jo, čia jau buvo na, mūsų įveikiami varžovai, galima ir taip pavadinti. Na, ir tikslas buvo parvežti Baltijos taurę į Lietuvą. Bet, na, tiesiog gal šiek tiek ir sėkmės pritrūko, nes manau, kad na, žaidėm tikrai visai neblogai. Su tais pačiais estais teko stebėti varžybas iš šono. Komanda turėjo na, tokių aštresnių progų, bent jau pirmam kelny. Ir jeigu būtume įsimušę, na, tos realizacijos reikia, na, būtų žaidynės, rungtynės visai kitaip apsivertusios. Tai, bet aišku, na, gaila ir ką padarysi, belieka nenuleis galvos ir toliau judėti į priekį ir stengtis žaisti. Buvau beveik tikras, kad kažkur įterpsi tą sakinuką, kad vis tiek pats atsidarei rinktinį pirmas įvartis, kaip suprantu, pats pirmasis, taip? Jo, pirmasis. Tai leisk pagirsiu, šiaip žiauriai gražus visų pirma įvartis. Aišku, rezultato kaip jau ir nebeturėjo įtakos rezultatų, nes 3-1 pasibaigė, bet tavo atsidarymas irgi ganėtinai jaunas, tai ką tau reiškia tuo metu? Ką organizmas tavo išskyrė po to įvarčio? Ar jautėjai kažkokį tokį dalyką, kad o, geras, Pauliau, aš užaugau? Nu. Man pačiam tai labai daug reiškia tas įvartis, daug džiaugsmo. Na, gal neparodžiau to išorį, bet viduje tikrai labai džiaugiausi, kadangi na, visų pirma, tai ir pirmas įvartis ir už rinktinę. Aišku, tuo metu buvo ir pirmas išlyginamasis tas įvartis rungtynėse, bet dar galiu pridurti, kad tai buvo realiai mano pirmas įvartis per pirmas oficialus įvartis per 1,5 metų. Tai tas dar prideda daugiau gal pasitikėjimo ir pagaliau tas įvartis atėjo ir dabar labai tikiuosi, kad jų dar pamatysime ir A lygoje, o po to žiūrėsim, kaip susiklostys planai ir kur toliau žaisiu ir ten tų įvarčių pamatyti kuo daugiau. Net nebejoju, bet 1,5 metų irgi pats išskyrei, tai tam net nebejoju lygiai taip pat, kad įtakos turėjo tavo patirta trauma. Prisiminkim tą skausmingą epizodą su nosimi, ties nemeluoju, ar ne? Su žandikauliu. Su žandikauliu, atsiprašau, jo veido srityje, žodžiu, nieko gero toj situacijai nebuvo. Tai vėlgi, esi ganėtinai jaunas išvažiavai į užsienį, apie tai tuoj pakalbėsim, bet būtent tame užsienyje, kur jau atrodo, jau gali savo visas spalvas parodyti, patiri labai visų pirma keistą, skausmingą ir ilgai trunkančią na, traumą. Tai vėlgi, ką iš to pasijėmėjai ir ką iš to pasilikai pat savo kaip jaunam futbolininkui? Na, tos traumos, tai iš tikrųjų, na, šiek tiek tave pristabdo, aišku, bet, na, čia daugiau gal psichologiškai tiesiog nereikia nuleisti rankų ir judėti į priekį, visą laiką nusistatyti, kad bus viskas gerai ir sugrįši dar stipresnis, o užsienyje, na, kad ir tų traumų nemažai turėjau, kad galbūt tas sezonas nebuvo pats geriausias, bet vis tiek prideda, vis tiek pamatai aukštesnio lygio, taip pavadinkim, komandas, tą lygį. Ir, na, buvo malonu ir labai tikiuosi, kad ir vėl sugrįšiu į Kroatiją, kur esu su komanda pasirašęs sutartį. Tik priminsiu žiūrovams, kad Paulius iki pat šiol dar kaip ir priklauso Gorica klubui, taip? Taip, čia dar kol kas, nu, ne kol kas, dar iki 24 metų priklausau Gorica, nu, tokią sutartį esu pasirašęs, bet kol kas nuomos pagrindais rungtyniauju Dainavoje. Mhm. Ir bet būtent grįžai į Alytaus Dainavą, pats esi alitiškis, irgi nemeluoju, tai Alytuje klausiu. Na, taip. Aš iš tikrųjų iš Ignalinos, bet aš persikėliau 11 metų į Alytų gyventi, tai taip, na, čia nežinau, man gal jau ir galima skaityti kaip ir alitiškis, nes na jei futbolininko karjerą, tai skaityčiau alitiškis, kadangi vis tiek tie tokie aukščiau, kai vyresnis persikėliau, vis tiek tokie pagrindai jau, na, kai supranti futbolą Alytuje, viskas prasidėjo. Nu, vienok, vadinkim,
vietiniu tave. Alitui jau tikrai, kad savas. Tai bet būtent irgi nesenai buvau Alituje ir kaip tik klausiau žmonių, atsitiktinai iš tikrųjų ir merginų, ir vaikinų, sakau, ar žinot va tokį Golubicką? Tai visi sakė, kad jėtus, tai kaipgi nežinosim, žinai, visaką mūsų miesto pažyba. Bet aš noriu privesti, aišku, prie klausimo. Grįžai iš užsienio, kaip ir sakai, nuomos pagrindais prisijungiai prie Dainavos komandos, kuri A lygoje dar kaip ir nespėjo tikrai daug ko įrodyti, bet pats asmeniškai, kur tau lengviau, sunkiau bėga tos dienos treniruotės, na, nepaslaptis, kad daug treniruočių, daug darbo ir taip toliau, tai užsienyje turbūt kitokios sąlygos, čia turbūt daugiau draugų, ką pats labiau mėgsti ir ką labiau renkiesi, jeigu gali rinktis? Na, čia toks klausimas, biškį nesupratau, galit pakartoti. Jo, nu ta prasme, kur tau lengviau, vat, trim žodžiais? Ai, ar užsienyje Lietuvoje, ta prasme? Taip. Ai. Na, taip, galim sakyti, kad Lietuvoje tai namai, tai draugai, tai iš tos gyvenimo prasmės, tai tikrai yra maloniau būti čia, šeima, visa kita. O futbolo prasme, tai na, esu dar jaunas ir norisi tikrai labai pabandyti savo iššūkius užsienyje ir futbolo prasme tikrai na, norėčiau išvykti, kad ir dabar va, po nuomos labai tikiuosi, kad na, jei kroatai nesakau, kad nenorės, bet jeigu taip įvyks, kad nenorės vėl manęs matyti savo komandoje, tai ieškosim kito plano. Okay. Pauliau, vėlgi, labai jaunas esi, bet ir nemažai pamatėjai jau, tai ar turi labiausiai įsiminusias rungtynės gyvenime? Čia toks jau visiškai klišinis klausimas, bet tikrai įdomu sužinoti, ar turi va tokias rungtynės, žinai, kur jeigu dabar baigtųsi piu karjera, turėtum vat, čia vat buvo mano rungtynės? Na, ta karjera nebuvo dar, nėra dar tokia ilga, bet va, kas būtent šovė į galvą dabar va šiuo momentu, tai tos debiutinės rungtynės A lygoje, turbūt su Riteriais, kai laimėjom 2-1 ir ten buvo visko, ten įmušiau įvartį, po to pats pasidariau pendelį į savo vartus ir pačiam gale asistavau komandos draugą, tai va, galbūt tos rungtynės profesionalo karjeroje įsiminė labiausiai, bent jau sakau, šiuo metu. Truputį peršoksiu, bet nepaslaptis, kad Dainava, nors ir sakau, dar tikrai nespėjo daug ko įrodyti A lygoje, bet jau ką spėjo mums parodyti visiems, tai savo sirgalius. Ir tikrai Dzūkų tankai ir visi Lietuvos Dainavos fanai sirgaliai yra spalvingi, ištikimi ir labai aktyvus. Jeigu šiek tiek palyginti, ką esi matęs gyvenime, ar tau kelia įspūdį ir malonumą na, Dzūkų tankų palaikymas? Tai be abejo kelia. Aišku, teko pabuvoti Kroatijoje, ten yra daugiau tų ultrų, bet jeigu imant Lietuvos mastu, tai mano vienareikšmiškai, aš galvoju, čia geriausi fanai Lietuvoje. Kodėl juokiesi? Na, nežinau, gal kažkas nesutiktų su manim ar tiesiog. Ne, bet jeigu žiūrėti į grupės dydį ir taip toliau, tai manau, kad čia netgi faktas. Bet gerai, keliaujam toliau apie futbolą. Pauliau, šitą net transliaciją iš tikrųjų pavadinome, kad apie rinktinę ir apie Europos čempionatą. Tai šokam tada į Europos čempionatą. Jau rytoj prasideda, tai tau kaip profesionaliam futbolininkui vėlgi kokia emocija kelia tai, kad na, pirmenybės jau čia po 5 metų Europos čempionatas su žiūrovais. Kažkas tokio, ar ne? Na, tai labai džiugu, pagaliau išvysim stipriausias Europos komandas ir aš pats labai laukiu ir na, bus visko, nes yra tikrai labai labai įdomių rungtynių ir labai daug stiprių komandų, net taip įvardinčiau ir na, manau, pamatysime visko, tikrai bus visko daug. Bus visko, tai čia jau tavo frazė, jau matau. Visko buvo su Riteriais, visko bus čempionate. Pauliau, ar klysčiau, jeigu pasakyčiau, kad šiek tiek krisnelis tavo širdies ir palaikymo keliauja Kroatijai? Visai nepataikyti iš tikrųjų kažkaip. Gerai. Ne, bet na, aš pats palaikau Ispanijos rinktinę iš tikrųjų. Na,
pats paskutinis čempionatas, jiems nepasisekė. Jo, tie paskutiniai trys, gal taip net įvardinkim, ir kažkaip labai tikiuosi, kad va, būtent šį čempionatą ir pagal sudėtį, ir pagal žaidimą, na, kad jie kažką gali nuveikti tikrai. Ar matėjai tokį faktą, kad ispanų rinktinė yra pati jauniausia šiemet, jeigu žiūrėti į amžiaus vidurkį, pati jauniausia visa čempionato komanda iš 24 šalių? Jo, teko šitą girdėti, plus dar dabar, kai tie atvejai su koronavirusu prasidėjo, tai dar jie pradėjo kalbėti apie U21, tai manau, turbūt bus jauniausia rinktinė. O tu turi tokių žaidėjų, į kuriuos pats tikrai jau dabar iš anksto žinai, kad atkreipsi dėmesį, nes yra įvairių pavardžių, toj pačioj Ispanijoje, Pedri, kad ir, ar ne, Barcelonos žaidėjas, kiek jiems, 18 metų, nu, atrodo, nerealus talentas. Ar turi dar tokių, kaip sakyti, įdomių kampų, įdomių žaidėjų, kuriuos norėtum pasakyti man, mum, žiūrovam, kad verta pastebėti? Na, tai jei, aišku, aš ten labiau stebiu jaunus žaidėjus, na, ten tas žvaigždes galim pavadinti dabar, tas Phil Fodenas, Kylianas Mbappé, Masonas Mountas, bet turiu tokių ir keletą gal kur mažiau girdimi, tai yra iš Švedijos rinktinės, Aleksandras Isakas, tai va būtent jį stebėsiu, ir iš Italijos Lokateliai bei Ukrainos Ruslaną Malinovskį. Na, man kažkaip, nežinau, jie klubuose labai labai įsiminė, tai labai tikiuosi, kad parodys ir Europos čempionate kažką nuostabaus. Pauliu, ar tu, būdamas profesionaliu futbolininku, į patį futbolą, na, tavasime, į rungtynės, vat, bus žiauriai daug rungtynių Europos čempionate, ar tu, būdamas profesionalu, žiūri tas rungtynės lygiai taip pat kaip kiekvienas žiūrovas, tiesiog, nu, kaip įrenginį, ar tu turi kažką tokio įdomesnio, pamatai kampų, ką veikia treneris, ką veikia būtent tavo pozicijos žaidėjas, tas vadinamasis dešimtasis numeris, na, ar turi savo tokių stebėjimo laukų, kurie galbūt nėra tokie jau priimtini paprastam žiūrovui? Visada, kai žiūriu rungtynės, stengiuosi žiūrėti labiau gal iš taktinės pusės, na, kaip komanda juda, ką žaidėjas veikia atidavęs perdavimą, kokius gal galėjo kitus sprendimus priimti. Na, jo, kitų kampų žiūriu tikrai ir nežiūriu tam, kad tik žiūrėt rungtynės ir tiesiog pasižiūrėt rezultatą ir tiek. Dar šiek tiek apie čempionatą pakalbėkim. Išskyrė ispanus kaip savo širdžių favoritus, išskyrėm kartu ir jų amžių, dėl ko, na, įdomu pastebėti, kaip seksis tokiai visiškai šviežiai Ispanijos rinktiniai. Bet jeigu žiūrėti realistiškai, ar galėtum išskirti kelias komandas, kurios, nu, vis tik yra favoritai, akivaizdus, kur nori, atimk, pridėk, bet vis tiek kažkokie favoritai turi būti? Na, tai išskirčiau prancūzus be abejo, be mano nuomonė belgai. Kažkaip tikiuosi, kad ir portugalai visgi praeitą Europos čempionato čempionai, tai, na, taip lengvai neatiduos titulo, galbūt ir antrą kartą iš eilės laimės. Tai top 3, tai manau šitos rinktinės, nors yra anglų rinktinė, labai traukia akį, nes, na, ten pakankamai irgi yra jaunų perspektyvų žaidėjų, bus įdomu pastebėti. Pauliu, dar turbūt jau artėjom prie pabaigos, nes taip jau apie 20 minučių turbūt kalbamės, bet įskyriai portugalus, man iškart šovė mintis, kad Cristiano Ronaldo jau 36 metai. Mes tai tikrai, kad per pusę jaunesni už jį, bet ar tu, vėlgi, būdamas profesionalu, gali įsivaizduoti save žaidžiantį virš 35 metų ir ar tai yra nauja futbolo realybė, ar mes link to ir einam? Ta prasme, ar tu jauti, kiek maždaug įmanoma žaisti futbolą? Nu, 40 turbūt jau sunkiai. Na, aš kažkaip apie tai net nepagalvojau dar, kai per pus jaunas esi, dar tokios mintys nekyla, bet kadangi paklausėt ir kai matai, kad toj pačioj Ispanijoje, na, tie žaidėjai jau ten ir 34 ir vis tiek dar jie juda galų galėtame Europos taurės finale Villarrealio sudėtis, ten buvo, na, tikrai daug žaidėjų virš 30, na, tai manau, na, mes judam tą prasme į priekį su amžiumi
Ir nenustepčiau, jeigu artimiausiu metu dar ir 40 pamatysim aikštę žaidžiančių futbolininkų. Tai galim daryti prielaidą, kad Cristiano Ronaldo dar ne paskutinis čempionatas, nes kitą metą kaip tik bus 40. Gerai, Pauliau, iš tikrųjų labai labai ačiū, kad sutikai prisijungti prie mūsų. Labai įdomu pasiklausyti tavo minčių. Labai nuoširdus žmogus atrodo. Tai va, noriu padėkoti ir noriu palinkėti tada gero jau starto Europos čempionato, nors ir per televizoriaus ekraną, bet vis tiek, kad tai būtų gera šventė ir sveikatos. Ačiū, kad pagalbinot. Geros dienos, gero čempionato. Viso gero. Iki. Mes irgi atsisveikinam, likite kartu su portalu TV3 LT.